Šiandien vykstame į vieną įdomiausių Žemaitijos miestelių – Platelius. Ant vaizdingo Platelių ežero kranto įsikūręs miestelis garsėja ne tik savo istorija, išskirtinė architektūra ir Žemaitijos nacionalinio parko gamta. Plateliai tai bene vienas gražiausių ir garsiausią praeitį turinčių Žemaitijos miestelių. Norite pažinti Lietuvą? Keliaukite. Nes kelionės po Lietuvą visuomet yra prasmingos, todėl kad kiekvienas miestelis, gamtos kampelis ar kultūros objektas atveria naują istorijos, tradicijų ir žmonių pasakojimą. Keliaudami ne tik pailsime, bet ir giliau pajuntame savo krašto tapatybę, atrandame, kiek daug vertingos slypi visai šalia mūsų. Šiandien užsukome į itin įdomų Žemaitijos miestelį Platelius. Na ir šiuo metu esame prie Platelių ežero. Už manęs matyti puiki ežero panorama. Čia būtent yra apžvalgos aikštelė, įrengta apžvalgos aikštelė. Yra informaciniai stendai, kur galima susipažinti su visomis, tiek su pačiu ežeru, tiek su pačiame ežere esančiomis salomis. Beje, taip ir manoma, kad miestelis galėjo prasidėti nuo būtent vienos iš salų, kurioje galbūt buvusi pilis. Miestelis minimas 1450 metais rašytiniuose šaltiniuose ir žinoma, tai yra sena gyvenvietė. Na ir be abejo, miestelis yra tikrai įdomus etnografiškai, kultūriškai, architektūriniu požiūriu ir taip toliau. Yra vakarinėme Platelių ežero krante išsidėstęs ir maždaug 20 km nuo rajono centro, būtent Plungės miesto. Yra bažnyčia, yra lankytojų centras, yra kitos be abejo įstaigos. Reikia pasakyti, kad būtent ši teritorija patenka į Žemaitijos nacionalinio parko teritoriją ir būtent yra Žemaitijos nacionalinėme parke. Miestelis išties puikus, įdomus, yra pažintiniai takai, Šeirės pažintinis takas, galima pasivaikščioti pėsčiomis, galima važiuoti dviračiais, yra jachtų klubas, yra ir daug kitų puikių atrakcijų. Taip kad Lietuva yra graži, puiki, nuostabi šalis. Plateliai nedidelis, tačiau vienas žinomiausių Žemaitijos miestelių, įsikūręs Plungės rajone, Žemaitijos nacionalinio parko širdyje. Kaip jau minėjome, nuo Plungės juos skiria maždaug 15-20 km, o pats miestelis išsidėstęs vakarinėje Platelių ežero pakrantėje. Šios vietovės kraštovaizdį formuoja Žemaičių aukštuma, čia gausu kalvų, miškų ir žinoma ežerų. O viso šio krašto centru galima vadinti Platelių ežerą, didžiausią Žemaitijoje. Patys Plateliai nėra dideli, šiandien miestelyje gyvena apie 700 žmonių, todėl kasdien čia vyrauja gana ramaus Žemaitijos miestelio ritmas. Tačiau šiltuoju metų laiku vaizdas gerokai pasikeičia. Dėl ežero, nacionalinio parko ir gausybės lankytinų vietų į Platelius atvyksta poilsiautojai iš visos Lietuvos bei užsienio. Be to, tai seniūnijos ir katalikiškos parapijos centras. Čia yra įsikūrusi Žemaitijos nacionalinio parko direkcija, kraštotyros muziejus, jachtų klubas, ir žinoma veikia gana įvairi turizmo infrastruktūra. Pažinti su Žemaitijos nacionaliniu parku ir Plateliais verta pradėti pačiose Plateliuose. Čia veikia parko lankytojų centras, kuriame galima sužinoti, ką pamatyti, kur keliauti ir kokius pažintinius maršrutus pasirinkti.
Centre teikiama turizmo informacija, galima užsisakyti ekskursijas ir edukacinius užsiėmimus. Na, o norintiems geriau pažinti šį kraštą yra įrengta interaktyvi ekspozicija Žemaitijos žemės slėpiniai. Pirmajame aukšte kelionė prasideda nuo Platelių ežero. Čia yra pasakojama, kaip jis susiformavo, pristatomos jo dugno reljefas, salos, povandeninis pasaulis, aplink ežerą esančios lankytinos vietos, pėsčiųjų ir dviračių takai. Kita ekspozicijos dalis supažindina su Žemaitijos kultūra, tradicinėmis šventėmis, papročiais ir žinoma žemaičių tarme. Čia galima net pačiam pasimokyti žemaitiškų žodžių bei posakių. Na, o antrajame aukšte laukia gyvoji gamta, miškas, pieva ir pelkė. Galima pamatyti čia gyvenančius gyvūnus, išgirsti jų balsus, pažinti augalus, grybus ir net bandyti atskirti medžius pagal jų lapus, žievę ar medieną. Taigi lankytojų centras yra tikrai puikia vieta, ne tik pradėti kelionę po miestelį, bet ir suprasti, kuogi visas šis Žemaitijos kraštas toks išskirtinis. Platelių centrinė aikštė pasakoja ir apie svarbius miestelio istorijos momentus. Vienoje jos pusėje stovi paminklas skirtas Lietuvos nepriklausomybės 10-mečiui. Jis čia iškilo 1928-aisiais, minint 10 metų nuo nepriklausomos Lietuvos valstybės atkūrimo. Pokariu paminklas buvo nugriautas, tačiau 1990 vasarą Lietuvai vėl atkūrus nepriklausomybę gyventojai jį atstatė. Kitoje aikštės pusėje dar vienas išskirtinis akcentas Šventojo Florijono koplytstulpis. Pirmasis čia pastatytas 1923 metais, nes Šventasis Florijonas laikomas sergėtojų nuo gaisrų, todėl toks simbolis medinių miestelių gyvenime turėjo ypatingą reikšmę. Dabartinis koplytstulpis pagal senąsias nuotraukas atkurtas 1997. Netoli Platelių centrinės aikštės stovi masyvus akmeninis paminklas, skirtas Lietuvos laisvės armijai ir Žemaičių apygardos partizanams atminti. Jis primena vieną svarbiausių ginkluoto pasipriešinimo istorijos epizodų šiame krašte. 1944 rugpjūtį Platelių apylinkių miškuose susibūrė Lietuvos laisvės armijos kariai ir buvo suformuota vadinamoji Vanagų organizacija, rengusi kovotojus pasipriešinimui sovietų okupacijai. Pats paminklas atidengtas 2004 metais, minint šios stovyklos įkūrimo 60-metį ir pagerbiant tuo laikotarpiu Platelių apylinkėse žuvusius partizanus. Na, o čia vienas netikėčiausių Platelių eksponatų, tai yra sunkiausias pasaulio dviratis, patekęs į Gineso rekordų knygą. Iš pirmo žvilgsnio jis primena milžinišką metalo konstrukciją, tačiau tai tikras važiuoti skirtas dviratis. Apžiūrime jo įspūdingą dydį, masyvias detalės ir bandome suprasti, kaip apskritai tokį gigantą galima pajudinti iš vietos. Pačiame Platelių miestelio centre stovi vienas svarbiausių jo istorinių akcentų – Šventųjų apaštalų Petro ir Pauliaus bažnyčia. Dabartinė medinė šventovė pastatyta 1744-aisiais ir šiandien laikoma viena seniausių medinių bažnyčių Lietuvoje. Nors per beveik 300 mečius ji nekartą remontuota ir atnaujinta, jos pirminė išvaizda išliko stebėtinai mažai pakitusi.
Tačiau Platelių bažnyčios istorija prasidėjo gerokai anksčiau. Pirmoji miestelio šventovė minima dar 15-16 amžių sandūroje, kai senieji Plateliai buvo kitoje vietoje, netoli Platelių ežero esančio Šventorkalnio. Dabartinė jau 4. Platelių bažnyčia iškilo klebono Juozapo Vaitkevičiaus iniciatyva ir parapijiečių pastangomis. Ji pastatyta iš tašytų rąstų kryžminio plano, tokio pat tipo kaip netoliese esanti Beržoro bažnyčia. Įžengus į vidų atsiskleidžia visai kitoks šios kuklios medinės bažnyčios veidas. Interjerą puošia didysis ir 4 šoniniai barokinės kompozicijos altoriai su kolonomis, medžio drožiniais ir paveikslais, išlikus ir puošni rokoko stiliaus krikštykla, o tarp bažnyčioje saugomų vertybių seni paveikslai, liturginiai rūbai, procesijų kryžius bei kiti 18 ir 19 amžius menantis religinio meno kūriniai. Šalia bažnyčios stovi medinė varpinė, papildanti visą istorinį ansamblį. Bažnyčia kartu su varpinė yra neatsiejama senojo Platelių centro dalis ir viena ryškiausių miestelio panoramos detalių. Tad Platelių šventųjų apaštalų Petro ir Pauliaus bažnyčia ne tik maldos vieta, tai beveik 300 istoriją išsaugojęs pastatas, kuriame atsispindi Žemaitijos medinė architektūra, baroko menas ir žinoma daugelio vietos gyventojų kartų istorijos. Be to galima paminėti, kad pirmąją bažnyčią Plateliuose 1486-1526 pastatė LDK didikas Stanislavas Kęsgaila. Dar viena svarbi Platelių istorijos dalis, žinoma, miestelio dvaro sodyba. Dabartinėje vietoje ji pradėjo formuoti 17 amžiaus pabaigoje, o iki 18 amžiaus pabaigos Platelių dvaras priklauso Lietuvos didžiajai kunigaikštystei. 1797 metais Rusijos caras Platelius padovanojo prancūzų grafui Augustui Choiseliui Gouffier. Šios giminės rankose dvaras išliko iki pat 1940-ųjų, o jų valdymo laikotarpiu tapo svarbiu Žemaitijos kultūros, politikos ir ūkio centru. Su Platelių dvaru siejamas ir Sofijos Tyzenhauzaitės de Choiseul Gouffier vardas. XIX amžiuje čia gyvenusi rašytoja buvo viena ryškesnių to meto aristokratiško kultūrinio gyvenimo asmenybių. Deja, pagrindinių dvaro rūmų šiandien nebepamatysime, medinis pastatas sudegė 1943-aisiais. Tačiau išliko parkas ir nemažai buvusios dvaro sodybos pastatų – Svirnas, Arklydė, Jauja, Rusys bei kiti statiniai. Dalis jų šiandien restauruoti ir pritaikyti lankytojams, todėl vaikštant po dvaro teritoriją galima ne tik prisiminti jos istoriją, bet ir pamatyti, kaip senasis Platelių paveldas gyvena šiandien. Šalia buvusios Platelių dvaro sodybos plyti XIX amžiuje pradėtas formuoti dvaro parkas, užimantis kiek daugiau nei 6 hektarus. Jis nėra didelis, tačiau labai vaizdingas. Čia vingiuoja takai ir alėjos, atsiveria taisyklingos pievos, o tarp senų medžių slepiasi 2 nedideli tvenkiniai. Parke vyrauja vietinės medžių rūšys – liepos, klevai, uosiai, skroblai ir šermukšniai. Didžiausias parko pasididžiavimas legendomis apipintas raganos uosis laikomas storiausiu Lietuvos uosiu. Jo amžius siekia maždaug 240 metų, o kamieno apimtis daugiau nei 7,5 metro. Netoliese auga ir dar vienas gamtos paminklas apie 180 metų skaičiuojantį Platelių liepą. Tačiau parkas vertingas ne tik savo senaisiais medžiais, tai ir svarbi gyvūnų buveinė. Čia užregistruotos net 7 šikšnosparnių rūšys, aptinkamas saugomų augalų bei žinoma kitų gyvūnų. Vaikštant po parką galima pamatyti ir sudegusi dvaro rūmų pamatų likučius, todėl ši vieta šiandien jungia kelis Platelių veidus: buvusio dvaro istoriją, senąjį kraštovaizdį, ir žinoma natūralią Žemaitijos gamtą.
Vienas ryškiausių iki mūsų dienų išlikusių Platelių dvaro sodybos pastatų XIX amžiaus antroje pusėje pastatytas dvaro Svirnas. Kadaise tai buvo svarbi dvaro ūkinio gyvenimo dalis, čia buvo laikomos įvairios atsargos ir derlius. Šiandien pastato paskirtis visai kitokia. Restauruotame Svirne veikia muziejinės ekspozicijos, pasakojančios apie Platelių istoriją, žmonės, gamtą ir šio krašto kultūrą. Pats Svirnas įdomus ir savo architektūra, tai tradicinės liaudiškos architektūros pastatas, kuriame galima pastebėti ir neogotikos elementų. Tad dar prieš žengiant į vidų verta apžiūrėti ir patį statinį. Jo formą, medinės konstrukcijas ir detalės primenančias laikus, kai čia virė kasdienis dvaro gyvenimas. Viduje viena pagrindinių ekspozicijų supažindina su Platelių dvaro istorija. Čia pasakojama apie dvaro raidą, jo šeimininkus, gyvenimą šiame krašte ir laikotarpį, kai miestelis buvo svarbus vietos kultūrinio bei ūkinio gyvenimo centras. Atskira ekspozicijos dalis skirta seniesiems Plateliams, miestelio istorija glaudžiai susijusi su Platelių ežeru ir jame esančia pilies sala. Būtent ten kadaise stovėjo pilis, o senoji gyvenvietė buvo įsikūrusi kitoje vietoje nei šiandieninis miestelio centras. Ekspozicijoje galima geriau suprasti, kaip per šimtmečius keitėsi Plateliai ir kaip formavosi dabartinis miestelis. Svirne daug dėmesio skiriama ir Žemaitijos etnografijai. Eksponatai pasakoja apie vietos žmonių kasdienybę, tradicinius darbus, buitį, amatus bei papročius. Tai tiesiog puikia galimybė pažvelgti į gyvenimą Žemaitijoje, ne tik per svarbius istorinius įvykius, tačiau ir per paprastus daiktus, kuriuos žmonės naudoja savo namuose ar ūkiuose. Dar viena ekspozicijos dalis supažindina su Žemaitijos nacionalinio parko gamta. Čia pristatoma šio krašto biologinė įvairovė, miškai, ežerai, augalai ir gyvūnai. Visa tai, kas Platelių apylinkės daro išskirtinės. Svirne taip pat veikia, kaip matėme, ir parodų salė. Todėl lankantis skirtingų metų čia galima išvysti vis kitų meno kūrinių bei įvairių laikinųjų parodų. Galima sakyti, kad buvęs Platelių dvaro Svirnas šiandien yra kur kas daugiau nei išsaugotas senas pastatas. Tai tikrai vieta, kur vienoje erdvėje galima susipažinti su dvaro istorija, sužinoti apie senųjų Platelių miestelį, taip pat žemaitišką kultūrą, ir šio krašto gamtą. Dar vienas išlikęs Platelių dvaro sodybos pastatas XIX amžiaus antroje pusėje statytos arklidės. Istorizmo laikotarpio vadinamojo plytų stiliaus pastatas kadaise buvo skirtas dvaro žirgams, tačiau šiandien jo paskirtis visai kitokia. Čia veikia pirmoji Lietuvoje užgavėnių muziejinė ekspozicija. Ir vieta jai pasirinktina neatsitiktinai. Plateliai nuo seno garsėja užgavėnių tradicijomis bei kaukių meistrais. Ekspozicija sukaupta daugiau kaip 300 įvairių užgavėnių kaukių, žemaitiškai vadinamų liečinomis. Jos rinktos iš įvairių Žemaitijos vietovių, o kolekcija nuolat papildoma naujais darbais. Didelė dalis kaukių pagamintos iš medžio, jos tyčia šiurpios, išraiškingos, didelėmis nosimis, išsprogusiamis akimis ar keistomis grimasomis. Čia lankytojas susipažįsta ne tik su pačiomis kaukėmis, bet ir su pagrindiniais užgavėnių personažais, tai yra lašininių, kanapinių, morė bei persirengėliais. Tad buvusios dvaro arklidės šiandien saugo vienas spalvingiausių ir gyviausių Žemaitijos tradicijų. Švietimo tradicijos Plateliuose siekia daugiau nei 200 mečius. Pirmoji mokykla miestelyje įkurta dar 1804 metais, tuomet joje mokėsi vos 10 vaikų. Vėliau čia veikė parapinė mokykla,
o po 1863 metų sukilimo caro valdžia įsteigė valdišką pradžios mokyklą. 20-ame amžiuje švietimo sistema keitėsi kartu su visa Lietuva. 1934-aisiais Plateliuose pastatyta nauja pradinė mokykla. Vėliau ji augo, tapo vidurinė, o 2008 metais įgijo gimnazijos statusą. Šiandien buvusi Platelių gimnazija veikia kaip Plungės rajono Liepijų mokyklos Platelių skyrius. Čia mokosi 1–10 klasių mokiniai, o mokykla savo veikloje daug dėmesio skyrė ne tik bendrajam ugdymui, bet ir gamtos pažinimui, kūrybiškumui bei vietos tradicijoms. Platelių istorija siekia 15 amžių, kai miestelis pirmą kartą pradėtas minėti rašytiniuose šaltiniuose. Tuo metu gyvenvietė, dvaras ir bažnyčia buvo įsikūrę Šventorkalnio pusiasalyje prie ežero. 16 amžiuje Plateliai tapo Lietuvos didžiojo kunigaikščio dvaru ir seniūnijos centru. Ežero pilies saloje stovėjusi pilis, tačiau ilgainiui ji prarado savo reikšmę. 17 amžiaus pabaigoje gyvenvietė persikėlė į dabartinę vietą. Svarbus etapas 1792, kai miesteliui suteiktos Magdeburgo teisės ir herbas. O po kelių metų dvaras atiteko prancūzų kilmės Šuazelių giminiai. Tarpukariu Plateliai buvo valsčiaus centras, aktyvėjo visuomeninis ir kultūrinis gyvenimas. Antrasis pasaulinis karas, okupacijos ir pokaris atnešė skaudžių netekčių. O apylinkėse veikė Lietuvos partizanai. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, miestelio gyvenime vis svarbesnė tapo gamtos ir kultūros paveldo apsauga. 1991-aisiais įkurtas Žemaitijos nacionalinis parkas, kurio vienu svarbiausių centrų Plateliai išlieka ir šiandien. Viena gražiausių vietų pažvelgti į Platelių apylinkės miestelio šiaurės rytinėme pakraštyje įrengta Platelių ežero apžvalgos aikštelė. Čia atsiveria ežero panorama, jo salos, Šventorkalnio pusiasalis ir tolumoje besidriekiantis plokštynės miškai. Ypač gerai matomos Pilies ir Veršių salos. Jos yra neatsiejamos ne tik nuo ežero kraštovaizdžio, bet ir nuo visos Platelių istorijos. Pati aikštelė pritaikyta ne tik grožėtis vaizdais, čia įrengti suolai, dviračių stovai, informaciniai stendai, pasakojantis ežero ir jo salų legendas. O taktilinis stendas su brailio raštu leidžia ežero formą pažinti ir regėjimo negalią turintiems lankytojams. Taigi prieš akis tikrasis šio krašto simbolis. Platelių ežeras yra didžiausias ir giliausias Žemaitijoje. Jo plotas siekia apie 1205 hektarus, vidutinis gylis maždaug 10,5 metro, o giliausia vieta apie 48,5 metro. Ežere yra 7 salos, jį įteka 17 nedidelių upelių, o išteka Babrungo upė. Ežeras svarbus ir istoriniu požiūriu. Pilies saloje jau 15 amžiuje stovėjo Lietuvos kunigaikščiams priklausiusi pilis, o salą su Šventorkalnio pusiasaliu jungia medinis tiltas. Ežero dugne iki šiol išlikę 16 amžiumi datuojami jo poliai. Šiandien Platelių ežeras ne tik saugoma gamtos ir kultūros vertybė, bet ir viena svarbiausių poilsio vietų Žemaitijoje. Čia maudomasi, plaukiojama, žvejojama, keliaujama pėsčiomis ir dviračiais, o nuo šios aikštelės geriausiai atskleidžia tai, dėl ko Plateliai taip stipriai siejami su savo ežeru. Be to yra informaciniai stendai, tad galima daug plačiau sužinoti apie kiekvieną ežero salą. Taigi, Plateliai tipiškas žemaitiškas miestelis su istoriškai susiformavusia centrinė aikšte, radialiai iš jos išeinančiais keliais į Plungę, Salantus, Alsėdžius.
Architektūrinis veidas gana nevienalytis. Dominuoja medinės ir mūrinės tarpukario bei pokario sodybos, pavieniai istorizmo ir modernizmo laikotarpio pastatai, naujesni turizmo ir administraciniai objektai. Taigi, plateliai dar kartą primena, kad norint atrasti kažką įdomaus, nebūtina keliauti į kitą pasaulio kraštą. Kartais užtenka sėsti į automobilį ar ant dviračio ar motociklo ir leistis pažinti Lietuvą. Nes kuo daugiau jos pamatai, tuo labiau supranti, čia tikrai yra ką atrasti. Taigi, iki kitų įdomių kelionių.